Labas rytas, mėly prikeltojai, su jumis Gintautas Varšiavičius, Teletreiteras ką vadovas, nes šiandieną pažvelgsim į penktadienio kovo 3 naujienas. Taip, turbūt žinot, kad šiandien prasideda net ir kaziuko mūgė, su tuo visus norėčiau ir pasveikinti. Naujiena, bene numeris vienas, turbūt jau daugelis net ir kas žinias vartėt, pastebėjot, kad yra susijusi su Trumpo vyriausybė ir vėlgi generalinio prokuroro atsistatinimas, kuris, sakyčiau, yra, na, toks mažesnis, didesnis skandalas. Vėlgi, byrant po truputį Trumpo vyriausybei, sakyčiau, ir doleris turėtų irgi lygiai taip pat šiek tiek susilpnėti, todėl šiandieną iš esmės aš žiūrėčiau daugiau į dolerių tokį išpardavimą, kita vertus, tai yra ir penktadienis, ko pasekoje dažniausiai kryptis pasikeičia. Naktį buvo Japonijos infliacijos rodikliai ir šiuo atveju Tokijo infliacija, na, dėl grįžo, sakykime, neigiamą zoną, nedarbo lygis truputį pakerėjo, o jeigu pasižiūrėsim bendrą metinę infliaciją, jinai truputį net ir pakilo Japonijoje, kas, sakyčiau, nėra blogai. Vis tik tai bendrai aš daugiau išvelgčiau teigiamų dalykų su to infliacijoje negu, sakykime, neigiamą. Kinijos verslo pasitikėjimo indeksas paslaugų sektoriuje suprastėjo, tačiau kinams svarbiau yra gamybos sektorius. Na, o vartotojų pasitikėjimo indikatorius Japonijoje yra 43,1, na ir tai, sakykime, tas sustrukimas, jisai, sakykime, atneš tokius neigiamus polinkius. Išėjom mažmeniniai pardavimai Vokietijoje, metinis rezultatas yra geresnis. Sakyčiau, na, tai yra gerai. Tai yra gerai, turėsim dar šiandieną paslaugų sektoriaus eurozonos verslo pasitikėjimo indeksą, kuris planuojamas geresnis, na, manau, čia labai nepasikeis. Svarbiausia, bene, turbūt verslo pasitikėjimo indeksas paslaugų sektoriaus Jungtinėje karalystėje, tas yra svarbu. Mažmeniniai pardavimai eurozonoje čia stebuklo, aš kažkokių nesitikėčiau. Na, o vėliau bus verslo pasitikėjimo indeksas iš JAV, būtent paslaugų sektoriui. Čia jau, sakyčiau, yra svarbesnė naujienos. Na, ir vakare, vėlai, 8 valandą, tiesa, prasidės pasisakymai Federalinio rezervų banko atstovai jau nuo 17.15. Tai 8 valandą būtent bus Yellen ir Stanley Fischerio kalba. Ir čia mes greičiausiai išgirsime, na, kadangi kalbės daug Federalinio rezervų banko atstovų narių, mes išgirsime dėl palūkanų normos ir galėsim susidaryti nuomonę, ar tikrai jos bus keliamos jau kovo 15, tai yra šį mėnesį, ar tiesiog teks palaukti dar iki gegužės. Viskas eina link to, priminsiu, kad greičiausiai bus pakeltos netgi galbūt kovo mėnesį. Svarbi naujiena. Ir jeigu žvilgtėsim į grafiką, tai mes matom, kad euras nukrito vakar iš tikrųjų net iki 1.05 zonos ir iš tikrųjų nuo to zonos dabar matom šį rytą jau kaina atšokinėja. Yra čia toks lygiukas, negaliu sakyti, kad jisai ignoruojama, štai ir čia buvo tas piglys būtent iki tos zonos. Tai vėlgi atšokimas ryšium su, na, Baltųjų rūmų skandalais, tai vėlgi susiję su tuo, kad, manau, atsistatydinant jų prokurorui generaliniam, na, suprantama, Trumpas gynė šį žmogų, kadangi jisai dalyvavo jo rinkimų kampanijoje, jisai ir pats paskyrė, tačiau iš kitos pusės tie, sakykime, nesklandumai pačioj vyriausybėje, jie niekada valiutom netneša stiprumo ir šiuo atveju doleris yra neišimtis, todėl aš sakyčiau šiandieną bent jau iki 20 valandos, jei neišės kažkokios tai labai labai ypatingos naujienos euro ar dolerio atžvilgių, mes matysim dolerio silpnėjimą. Nepaslaptis, kad ir juos JPI matom, irgi šiokį tokį daro korekciją jau apie 40 punktų nuo dienos pradžio, tas pats ir su svaru. Su svaru atkreipkit dėmesį, koks buvo išpieštas vakar stiprus plaktukas. Ties kaina 1.2.2.50 yra ties tokių lygiukų. Na ir dieniam grafike labai aiškiai matosi, kad tas lygiukas yra. Buvo ir čia, ir čia. Taip, ir čia matom buvo atšokimai. Tai vėlgi nuo jo kaina tikrai galėtų atšokti. Čia nuostabus jokios nebus.
atšaukti galėtų mažiausiai bent iki 1,2,3,0,0, nuo dabartinės kainos bent jau 50 punktų, aš manau tikrai, tikrai tą atšaukimą mes galim pamatyti. Jau kad ir techniškai tas plaktukas, jis atrodo gana neblogai. Trys žvakės jau buvo, tai vėlgi per ateinančias 8, netgi valandas galima tikėtis to judesiuko iki 1,2,3. Šveicarijos frankas panašiai kaip euras irgi pasiekė tam tikrą lygį, šiuo atveju netgi sakyčiau jį bandė ir pramušti. Dieniam grafike tai 1,0 galima sakyti 1, tačiau iš kitos pusės aš dar netraktuočiau jo kaip pramušto, vis tik tai bent jau turėtų iki 1,0150 kainą nuvažiuoti, tada sakyčiau, kad mes turim toliau tendenciją į viršų, o šiuo atveju gali viskas ir verstis ir kaina galėtų ir nusileisti šiandien žemyn, lygiai taip pat kaip euras padaryti korekciją į viršų. Kanados doleris vėlgi panašiai situacija, matom pasiektą, na, sakyčiau, tokia 1,340 riba, čia padėjo taip susilpnėti Kanados dolerį, JAV dolerio atžvilgiu ir naftos kaina, kurį mačiau vakar buvo nusileidęs be 52 dolerių už barelį, mes žinom, kad riba yra maždaug šiuo metu 55 dolerių už barelį ir tos ribos ilgų laikotarpių niekaip nesugeba įveikti naftą. Tačiau aš asmeniškai vis dar tikiu, kad tai tik laiko klausimas, kada tai vyks ir šįryt mačiau kainą jau po truputį kilo iki 52,80. Na, jeigu kaina naftos, suprantama, net ir dolerių silpnėja, naftos kaina truputį pakilo, tai čia mes irgi galim lygiai taip pat laukti kažkokios tai korekcijos, na ir tie nedideli tokie vat, spigliukai su nedideliais kūneliais, jie rodo vėlgi apsivertimo fazė, bent jau laikinai. Bendrai šnekant apie JAV dolerį, net ir akcijų rinkose, tai yra vėlgi rodau Dow Jones'o 30 geriausio amerikiečių kompanijų indeksas, kuris, na, kaip ir atspindi bendrą JAV ekonomiką, tai šiuo atveju mes matom, kad vakar jau buvo korekcija, na, suprantama, po didelio kilimo jinai visada būna, o šiandien matom, koreguojasi toliau Dow Jones indeksas žemyn ir tai reiškia, kad, na, doleris greičiausiai lygiai taip pat turėtų silpnėti. Žaliavinės valiutas, jeigu imti bendrai, tiek Australijos doleris, tiek Naujosios Zelandijos doleris vakar kilo į krito įspūdingai JAV dolerio atžvilgiu, bene labiausiai. Na, čia turbūt į Naujosios Zelandijos mes žinom, kad ir naujienos prastesnės ir fundamentiškai tikrai valiuta yra silpnesnė, bent jau duotų momentų, jos kritimo kaip ir nuostabos nėra. Australijos dolerio kritimą bene labiausiai nulėmė aukso kritimas, taip ir net, sakykime, tas toks plaktukas išpieštas šiuo atveju nepadėjo ir tas pleištas vis tik tai jau buvo pramuštas. Na, o tikslai šiuo atveju bent jau pirmi galėtų būti 1,22,27, tai yra galėtų pasiekti tą būtent zoną 1,222 kainą. Nėra tai mažai, apie 95 punktus, manau, šiandieną mes tą kainą tikrai pamatysim. Euras jena, vėlgi, na, silpnėjant labiausiai jenai po valiutų kilimo, tai yra po akciją brangstant, suprantama, kad jena buvo iš tų valiutų, kurių labiausiai silpnėjo, tačiau čia irgi mes negalim neigti, kad gali būti kažkokia tai korekcija. Kita vertus, žiūrint techniškai, mes matom, lyg ir yra pamušimas į viršų, todėl bent jau laikina tendencija kilimui šitoj valiuto poro yra, na ir ta tendencija yra maždaug apie 90 punktų nuo dabartinės kainos. Tai šiaip JPI panašiai situacija, nėra kažkokių čia stebuklų, na, tiesa, tik tai viskas čia galbūt tie tikslai yra šiek tiek mažesni, apie 70 punktų, tačiau viskas yra beveik identiški. Euras GBP pasiekė pirmą tą tikslą išėjusi iš to, sakykime, trenduko. Šiuo atveju ir sieksim antrą, na, greičiausiai galėčiau sakyti turbūt, kad ne. Jau kad ir pats svara rodo, kad jisai turėtų bent jau šiandieną brangti pagal, na, svaro dolerio grafiką.
Tai čia, manau, bus lygiai ta pati situacija, vėlgi, kai galima galvoti apie dabar pardavimus su nedideliu stopuku, apie 20 kelis punktus ir šiuo atveju tikėtina, kad galima paimti pelną tikrai didesnį apie 80 punktų. Tai vėlgi sandoris tikrai neblogas, santykis 1:3 ir galima jį atlikti. Svarbiausia, kad turėkite omeny, kad dolerio pigimo tendencijos jos išsilaikys greičiausiai tik iki vėlaus vakaro, tai yra iki Federalinio rezervų banko atstovų pasisakymų ir Yellen kalbos. 20 valandą jau kai pradės Yellen, siūlyčiau visus sandorius nepriklausomai nuo to, ar jie, kokie jie bebūtų, ypač jeigu jie yra prieš dolerį, tai yra dolerio silpnėjo pozicijos, jas užsidaryti tam, kad išvengti kažkokių tai didesnių nuostolių arba prarasti tuos uždarbius, kuriuos galima turbūt padaryti dienos bėgį. Kągi, tiek būtų šiandienai, visiems linkiu geros prekybos, gražaus savaitgalio ir geros kaziukų mugės. Iki.